Sveiki, esu lengvatletė Vaida Žusinaitė, o taip pat moterų Avon bėgimo ambasadorė. Kadangi turiu daug patirties, norėčiau ją pasidalinti su jumis. Šiandien stiprinsim pilvo presą. Pratimai tikrai nėra sunkūs, todėl jūs galite daryti ir be trenerės. Pradinė pratimo padėtis – atsigulus ant nugaros, kojos sulenktos, nugara prispausta prie žemės, kad ji būtų tiesi, rankos už galvos. Pakylame šiek tiek, kad presas įsitemptų ir darome atsilenkimus, bet niekada nenusileidžiame pilnai ant nugaros. Pratimą kartuojame 10 kartų. Antras pratimas – padėtis ta pati, tik rankos iškeltos į viršų ir keliamės į viršų lyg kažką siekdami. Taip pat nenusileidžiam pilnai ant nugaros. Presas visą laiką turi būti įtemptas. Kartuojame 10 kartų. Trečias pratimas – lygiai ta pati padėtis, pilvas įtemptas, rankos tiesiai, siekiame kojų. Kvėpuojame. Kartokite tokius pratimus 3 serijas ir jeigu darysite juos kiekvieną vakarą, jūsų presas bus tvirtas ir gražus.